Sveiki, gerbiami Alko radijo klausytojai ir žiūrovai. Pradedame dar vieną ciklo aktualioji istorija laidą. Šį kartą kalbėsime apie gotų istoriką Jordaną ir gotų istoriją. Tai būtų ketvirtas, šeštas amžius, gana seni laikai. Bet aktualus tuo, kad šiuo metu yra rengiamas spaudai gotų istorijos, getikos, parašytos Jordano vertimas į lietuvių kalbą su išsamiais komentarais. Ir šitų komentarų autorius, mano kolega, Lietuvos edukologijos universiteto dėstytojas Darius Alekna, sėdi su mumis studijoje. Sveiki. Taip, ir gali papasakot, ką iš tikrųjų atrado. Tai kas tie gotai, kas, kuo jie artimi mums visų pirma? Kogi jie mums artimi gotai? Na, mes tuo laiku tai esame aiščiai greičiausiai. Mes esame. Ar ne, ir už kurią šią pusę sirgti. Na gerai, gotai ir aiščiai. Na, pradėkime galbūt nuo gotų istorijos paskutiniųjų dešimtmečių gotų istorijos Italijoje, paskutinių dešimtmečių. Na, visiems yra žinomas įdomus istorinis dokumentas Italijos valdytojo, karaliaus Teodoriko laiškas aiščiams, taip jis rašo aiščiams, atsakydamas į jų pasiuntinybę. Čia būtų taip, apie 520... Maždaug 23-24 metai, tai yra datuojama pagal Kasiodoro karjeros laikotarpius. Kasiodoras buvo karaliaus Teodoriko rūmų aukštas valdininkas, jis buvo pats romėnas, na, sakytume, tuo metu, kada jis rašo šitą laišką, jis yra na, ministras pirmininkas mūsų kategorijomis šnekant. Taip, ir žinoma, kad tas pats Kasiodoras yra parašęs ir gotų istoriją, kuri neišliko. Taip. Kasiodoras viso šito istorija yra labai svarbus. Nes Jordanas, kurio tekstą turime, kuris yra išlygęs ir skaitomas ir plačiai juo remiamasi, Jordanas savo gotų istoriją parašė, na, žiūrėdamas, sutrumpintamas, adaptuodamas Kasiodoro gotų istoriją. Apie tai Jordanas kalba savo pratarmėje. Taip, tai ir iš tikrųjų jame, tame veikale vėlgi randame aiščius. Pačiu ankstyviausiai, faktiškai, gotų istorijai. Taip, teisingai. Jordanas mini aiščius porą kartų, visų pirma kalbėdamas apie tokio Hermanariko karalystę. Hermanarikas ketvirto amžiaus pabaiga, vidurys, antra pusė, datos nėra labai aiškios. Apie jį yra pasakyta, kad štai jis turėjo tokią didžiulę įtaką, tiek daug žemė buvo nukariavęs ir jam priklausė ir
Aiščiai ir Venedai ir daug, daug kitų. Yra platus aprašymas, tyrinėtojai dėl daugelio vardų nesutarė, ginčiasi. Taip, o jo centras, pats valstybės centras, kur buvo? Pats valstybės centras, Hermana Rikas, na, jis dabartinės Ukrainos pietus. Taip, juodosios jūros, šiaurinės pakrantės, Ukrainos pietus ir įtaka kažkur, bent jau pagal Jordaną, tęsiasi į šiaurę. Tai yra ir į šiaurę ir Venedus užkariauja Hermano Rikas. Tai slavai tarsi būtų, bent jau pagal Jordaną, nes yra ginčiamas iš tikrųjų, kas ten labai didelis ginčas. Taip, bet pagal Jordaną, bet būtent Jordanas yra tas pagrindinis šaltinis, kuris Venedus laiko slavais. Taip, taip iš jo galima taip suprasti. Taip. Tai ir paskui jis nukariauja taip pat, pajungia kažkokiu tai būdu aiščius, vėlgi pagal Jordaną. Taip, vėlgi pagal Jordaną. Istorikai šiandien netikė šitom žiniom. Sakykime, netikiu, ar čia argumentas? gal ir argumentas, nes panašu, kad tas gabalėlis, kur Jordanas kalba apie Venedus, Aiščius, ar ne, jis yra imtas iš Tacito. Tacita, taip pat tekstiškai, kada žiūri tekstą, ar ne, tai labai daug yra panašumų į Tacitą. Aš sakyčiau, daugiau panašumų gal yra tam Teodoriko laiške, nes ten kalbam apie gintarą kilmę, ten tikrai nurašyta nuo Tacito. Gabalas, ten Teodorikas ir sako, na, Kasiodoras, ar ne, rašo, jis autorius to teksto, ne, jis rašo už Teodoriką. Jis ir sako, kaip sako Kornelijus, cituoja atvirai tą citą, aiškindamas apie gintaro kilmę. Bet čia yra politinės istorijos įvykis, kuris aprašomas pas Jordaną, tas aiščių nukariavimas, ten aišku, su Tacitu nieko tai jau bendro nėra, nes Tacitas... Neaišku, čia kaip tik Teodoriko laiškas rodo, kad Kasiodoras puikiai žino Jordaną, Tacitą, ar ne, Kasiodoras puikiai žino Tacitą ir pasakodamas apie aiščius, ar ne, įdeda štai šitą. Na, o taip, bet jis kad pavadinimas iš principo tik tai galėtų būti, bet ir tai, štai čia yra, man atrodo, vienas iš Jordano šaltinių, tai yra tas vadinamas Goto epas, tai yra žodinė tradicija, kurią jis rėmėsi. Ir šitas epas yra žinomas ir kitose redakcijose, tai yra skandinavo redakcijos vairios jau tų vėlesnių laikų, tarkim, 13 amžiaus, 12, 13 amžiaus sagos pasakojimai. Ir štai pasaksa gramatika, 13 amžiaus pradžia, Dano žygiuose yra kita versija tos pačios legendos, ten Hermano Rikas vadinamas Jarmeriku. Ir kalbama apie tai, kad jis nukariavo slavus, tuos pečius ir kuršius, taip pat kuršius. Tai štai jis aiščius pakeičia kuršiais, bet kad kažkas iš to nu, ten Jarmerikas yra vaizduojamas kaip Danų karalius, kitas dalykas, interpretacija, bet žodžiu, tradicija yra tokia. Na, kada istorikai žiūri į Hermano Riko karalystę, tai pirmiausiai remiasi Amiano Marcelino. Taip. Amianas Marcelinas, 4 amžiaus istorikas, geras istorikas, jis pasakoja beje apie Adrianopolio mūšį ir daugelį dalykų susijusių su gotais, gotos atėjimu į imperiją, persikėlimu per Dunojų. Jis
aukštas karininkas, gerai informuotas ir jo pasitikima. Jo yra pasitikima labiau negu visais kitais. Ir kada lyginama, ką sako Amianas Marcelinas apie Hermaną Ryką ir ką sako Jordanas apie Hermaną Ryką, na, yra labai didelis skirtumas. Yra labai didelis skirtumas ir kada reikia rinktis, kuo pasikeitė. Apie Hermaną Ryką Amianas Marcelinas sako labai nedaug. Ja, tai buvo karingas valdovas, gyveno ten ir ten ir dar trupučiuką ir viskas. Na, bet tai svarbus turbūt ir tas Amianas Marcelinas tuo, kad iš tikrųjų patvirtina, kad taip skrai ne legendinis asmo, ne, jisai, o tikras jisai, istorinis. Jisai tikras, taip, jis tikras. Taip. Na, o jis nežino, kas ten vyko į šiaurę nuo gotų tos pagrindinės valstybės centro. Tai irgi galima suprasti. Na, čia mes ilgai galėtume ginčytis apie Hermaną Ryką. Na, kritikai atsakytų, kad Kasiodoras, kuris iniciatorius šito pasakojimo, jis turi gana aišku politinę užduotį. Jis Hermaną Ryką įjungia į Amalų genealogiją, tai yra Amalų giminė, valdanti gotus nuo senų senovės, 17 kartų, joje yra ir Hermaną Rykas, ir jam reikia parodyti, kokie buvo puikus gotų valdovai anksčiau. Ir jis ne apie vieną pafantazuoja. Ir labai lengva atspėjo, jis taip pat ir Amianą Marceliną skaito ir žino, kas Kasiodoras. Tai ką nors pridėti iš senuose laikuose, padidinant šlovę Amalų ar ne giminės, tai jam labai paranku, taip, bet tai, tas reikalinga. Šiuo atveju, aišku, pridėti visą laiką galima, bet šiuo atveju mes turim tą gotų epą, nes aš abejoju, ar Saksas gramatikas rėmėsi Jordanu arba Kasiodoru, nes ten nelabai sutampa, ten realijos yra kažkur tai panašu, bet šaltinis matyti yra kitas, tiesiog bendras gal greičiau. Nu, bet tiek to, šitą palikėm tolesniems istorikų ginčams, bet yra dar bendras toks aiškiai apibūdinimas, kas tie aiškiai pagal Jordaną. Na, aiškiai, Jordanas nurodo du dalykus apie aiškius, kurių nėra Tacito tekste. Vienas dalykas, kad jie gyvena, na, užima labai ilgą kranto liniją, gyvena labai plačiai. Tai vadinasi, tai tikra grupė, matyt, genčių vadinama tokiu pavadinimu. Būtent palei krantą, ar ne, kaip nors. Baltijos kitaip, jūros, nu, Baltijos jūros, termino nebuvo tos jūros, bet Taip, vienas dalykas. Na, ir kada įsivaizduoji to meto aiškių gyvenamas teritorijos, kaip nuo Vyslos, tarkime, ar ne, iki kokios nors ten šiaurė nuo Dauguvos, tai iš tikrųjų didelis krantas. Taip, bet ten dar yra toks etnonimas Akacirai, kuriuos irgi siekia aiškiai, bet čia kažkur labiau į rytus. Taip, taip, čia, jeigu taip žiūrėtume apimti. Vienas dalykas ir kitas dalykas, kad jie, na, pavadinti taikiais. Labai taikiais. Labai taikiais. Tai visiškai taikiais, ir kaip čia išvertus. Pakatį. Taip, labai, labai taikos. Ar čia nauji dalykai, jų nėra Tacito pasakojime.
Tai galbūt tas taikumas ir galima būti švesti būtent iš tacito, nes ten kalbam apie tai, kad jie prekiauja gintaru ir panašiai, tai tokie va... Nu, tai iš to visai neplaukia nu, taikumas, kodėl taikumas, tacitas nu, pasakoja apie specialiuosius aišių būrius. Nu, kad jie žemdirbystę geriau vertina, geriau dirba žemę, negu tingus germanai. Beje, apie žemės dirbimą. Romėnų supratimu, geri kariai, geriausi kariai yra žemdirbiai. Tai yra iš jų vadovėlių, karių rengimo vadovėlių. Germanai taip, jo dideli, stiprus, bet jie neištvermingi. Ištvermingi tik žemdirbiai. Tai vienas dalykas. Ir kitas dalykas, žemdirbystė išmogo strategiškai planuoti. Mhm. Tai pačių romėnų svarstymai. Taip, na gerai, tai aišku, romėnų nuomonė aiški, bet dabar Jordano nuomonė apie aišius tokia atveju. Kodėl jie tokie taikingi. Juk archeologai randa pakankamai ginklų tuo metu aiščių kapuose. Na taip, ir ginklų, ir be abejo kariavo. Čia įdomus dalykas. Aš turiu hipotezę. Nu, tai prašom, tai, greitai ir steigiai, jūs dabar ją mums steigiai, pristatykite. Ne, reikės parašyti straipsnį apie tai. Bet kol neparašė straipsnį, aktualiosios istorijos laidą. Taip, taip. Mintis tokia, kad Kasiodoras apie aiščius sužinojo iš daugiau sužinojo, ne, iš tos pasiuntinybės, kuri vyksta 523, 4, 5 metais. Kaip tik tuo metu Kasiodoras rašo istoriją, gotų istoriją, būtent tuo metu. Taip. Hipotezė tokia, kad apie apsitai visą Vyslos žemupį jisai sužino iš šitos pasiuntinybės, apie aiščius daugiau sužino iš pasiuntinybės. Na ir kokio galo keliavo aiškiai pas Teodoriką, siuntė ten dovanų, ko mes nežinome tiksliai. Na, bet su taikiais ketinimais, bet kuriuo atveju. Na, kažko norėjo. Aiškiai tai nebuvo įprastas dalykas, kalbama apie tai, kad jie ilgai klajojo tenais po įvairias žemės, kol surado čia kelią, gerai nenutaikė, taip. Galbūt mes šitame taikus turime kažkokių politinių pokalbių atspindį, kurie politinių pokalbių tarp aiškių delegacijos. Ta delegacija atstovavo ir taikius pasiūlymus, taip reikia suprasti. Na, o su taikiais pasiūlymais kaip visada, ar ne, iš archeologų žinome, kad kaip tik tuo metu vyksta plėtra didelė aiškių, ar ne? Na, čia jau gal anksčiau buvo tas šeštas amžius jau nebelabai gal tokia plėtra. Tai kokios ten, kokios aplinkybės dar reikėtų, gal ką nors galima aš archeologui išpešti. Štai, bet galbūt tai yra susijęs, štai ta visa, tas taikumas, ar jos kas užpuolė, ar jie ieško paramos, ar priešingai, na, kaip žinome, visus agresorius kas nors užpuolė, jie gal tiesiog nori atnaujinti prekybą gintaro keliu, gintaro kelias labai svarbus. Nemanau. Tai nėra dalykas, kuris aptariamas, kur yra reikalinga tartis su valdovais. Na, valdovas lemia kai ką, bet būtų gana sunku įsivaizduoti karinę paramą tokiai tolimai šaliai. Būtų sunku įsivaizduoti ir jie nieko negauna. Iš atsakymų matome, kad na, be tuščių žodžių jie nieko negauna.
Tuo metu Teodorikas, na, jau senas, turi daug problemų viduje ir tik tai to betruko jam ten prasidėti su kažkokiais aišiais, nors, sakysim, turingai, ar ne, yra Teodoriko orbitoje, Goto orbitoje. Taip. Na gerai, dabar gal tada apie aiščius ir baigim, nes tai yra tos dvi žinutės, nu trys, jeigu su Kasiodoro dar rašytų laiško, kurias mes turim iš aiščių goto santykių. Ir vėkiam, iš kur atsirado tie patys gotai pagal Jordaną, nes Jordanas jų kilmės vietą, bent jau tarpinę tokią vietą, patalpina labai arti mūsų. Tai yra Vyslo žemupyje. Štai dėl to yra pastaruoju metu ginčas. Tai, taip. Eugenijus Jovaiša savo aiščių knygose yra atmetęs šitą versiją. Kaip jums taip, atrodo? Neįs vienintelis. Taip, Jordanas pasakoja įdomią istoriją, kad gotai čia atplaukia laivais, trim laivais iš Skandinavijos. Tikroji tėvynė yra Skandinavija, jie atplaukė iš Skandinavijos į čia. Į Vyslo žemupį. Į Vyslo žemupį, šią trupučiuką pagyvenę ir toliau nukeliavę toliau į pietus. Į tos šiaurinę juodosios jūros pakrantę, kur ir įsikūrė jau mūsų aptarta Hermanariko karalystė. Taip, vėliau įsikūrė. Vėliau. Čia ketvirtas amžius, o čia mes kalbam, nu, gal apie kokius pirmuosius amžius. Neaišku, apie kokius amžius. Jeigu žiūrėsime į... Jeigu žiūrėsime į Jordano chronologiją, jis pateikęs duodą skaičius, tai maždaug turėtume laikus senesnius už Trojos karą. Na taip, bet jis ten jau visą laiką koreguojama, nu, aišku, čia vėlgi siejant su archeologiniam kultūrom, su kuriam sąsajas paneigė tarsi jau iš... Taip. Štai. Na, iš tikrųjų, Jordanas daug žino apie padėtį Vyslo žemupyje, ten geografinė prašymai, kai kurie ten paminėjimai keliose vietose. Jis pirmas toks išsamus apie pasakotos apie Vyslo žemupį. Štai. Na, ir šita idėja buvo labai paplitusi. Ir dabar jį yra gaji, taip. Švedams labai jinai brangi, nes iš pietų yra Gotlandas. Skandinavijos, yra Gotlandas, ar ne. Štai. Na, bet tai teorija, kuri remiasi visų pirma Jordano autoritetu. Niekas jokių kitų šaltinių, kurie sakytų, kad iš ten gotai. Ne. Čia vienintelis ta legenda apie tris laivus. Jis vienintelis. Vėliau po jo daug kas kartoja. Na taip, bet pakartojimas daugiau svarumo neprideda. Taip. Bet prieš tai ir Jordanas, kad jis pas pasakodamas, jis ginčia su kitom teorijom. Jis sako, ten tas neteisinga, o aš tai šitas, tai tikrai teisinga, aš pats žinau, nes va čia taip ir taip. Gal ką mes žinome apie gotus iš kitų šaltinių, jeigu Jordano nebūtų? Jeigu Jordano nebūtų, tai mes net ir neįtartume, kad jie čia nais kaip nors iš čia. Taip, o kada jie pasirodo be Jordano? Be Jordano jie pasirodo trečiame amžiuje. Trečiame amžiuje. Ir kur jie tuo metu yra? Jie pasirodo ten, kur jau ir kalbėjome, tai yra Juodosios jūros šiaurėje. Taip. Trečiame amžiuje. Nu ir paldinėje ten truputį Romos. Taip. Romos imperija turi labai didelių problemų Persijoje. Ten labai sunkus karas vyksta, atitraukia
kariuomenė iš kitų vietų, na ir kaimynai šiaurėje. Bet jie yra kas? Jie yra etniškai kas? Jie yra germanai? Ar, nes dabar yra tokių sakytų ir to teorijų, štai yra testat, kodėl yra salės kalba, kad jie gal baltai. Ne, tai žinoma, kad jie yra germanai, bet labai daug apie juos yra žinoma. Yra žinoma daug vardų. Germanai, bet germanai juodosios jūros, kalba, žinoma, prie juodosios jūros Ukrainos teritorija. Kaip jie čia atsirado tokiu atveju, jeigu jie neiš pavyzdį? Daug ko mes nežinome, kaip jie ten atsirado. Apskritai germanai, kaip, kuriais keliais čia atėjo? Na, laikoma, kad germanų, taip sakant, lizdas, pati pradžia, ar ne, kultūrinė yra Jutlandijos pusiasalis ir žemės šiek tiek į pietus, šiaurinė Vokietija. Taip. Dabar ten yra jų lizdas, iš ten jie pradeda. Taip, ir, bet jeigu jau kalbėsim apie, sakykime, pirmosius amžius po Kristus, jie jau plačiau yra. Taip, jau jie yra gerokai plačiau. Na, daug ko mes nežinome. Na, tarkim, Eugenijus Jovaiš germanišką pripažino, ne tik jis, aišku, daugelis archeologų dabar jau pripažįsta, kad germaniška buvo tokia Lenkijos teritorijoje esanti kultūra, siejama su lūgiais arba su vandalais. Taip. Tai galbūt iš tų lūgių vandalų genčių grupės yra tie gotai išsiskyrę. Panašių vardų Tacitas mini ir ne tik Tacitas, bet čia daug neiškumų su tais vardais, bet to vardas, na, tai nėra labai tvirtas ženklas. O kad gentis keliauja ir juda, tai, na, puikiausiai žinoma, tai prieš dabartinė, arba vėlesnės germanų žemės, pramaišiui daug kur gyvena galai, turime, sakysim, galų migraciją, galai, ar ne, jie iki Turkijoje atsiduria, galatai, ar ne, kada Paulius rašo laišką galatams, tai tie galatai yra tie patys galai, kurie yra ir Britanijoje, ir Galijoje. Taip, bet ar, jeigu žiūrėsime į Jordano tekstą, tai jis sutapatina gotus su, kadangi jis labai į senus laikus nukelia jų pradžią, su taip pat panašiam regione, tai yra iš šiaurės Juodosios jūros, gyvenusiais antikos laikais getais, kurie jau ne germanai, kurie yra trakų getų ten etninės tokios kilmės. Tai štai toks klausimas, yra net tas jo veiklas, taip sutrumpintai vadinamas getika. Kaip tie pavadinimai taip įdomiai sutapo, toje pačioje teritorijoje iš pradžių yra getai, paskui gotai. Gal tiesiog atkeliavę germanai perėmė tą vietinį pavadinimą, kaip kartais pasitaiko senesnės vietinių gyventojų pavadinimą ir šiek tiek modifikavo jį? Na, dėl pavadinimo, ne, tokios teorijos neteko matyti, kad būtų perėmę pavadinimą. Bet taip sutampa getai, įdomiai geografinė erdvė. Getai, gotai. Na, tai vieta, kur daug kas keitėsi. Na, geografinė vieta, na, daug tautų keitėsi, na, sakysim, graikų šaltiniai, kada pasakoja apie įvykius, jie dažniausiai vadina skitais. Skitai ten buvo Herodoto laikais, nuo to laikų ten daugybė kas pasikeitė. Taip, tai jie buvo vadinami skitai, taip ir vadinami, kas ten bebūtų skitai. Ir gotai skitai, ir getai skitai, ir tenais Beliauslavai ateina. Ir takai skitai, ir Beliauslavai skitai, ir netavarai, ir tie skitai. Žodžiu, šis pavadinimais toks dalykas. Pats principas rašyti pagal teritoriją istoriją. Tai taip, ir čia ne Jordanas sugalvojo šitą dalyką. Taip. Buvo gana... Aišku, dabar, jeigu taip, mes, aišku, neprivelgsime visos gotų istorijos pagal Jordaną, tai gana plati tema.
Bet turbūt reikėtų pasakyti, kad mes jau ir anksčiau esam kalbėję truputį apie gotus, jos paminėję, kalbėdami apie gotikinę architektūrą. Gotai yra tapę tokių barbarų užkariavusių Europą sinonimo. Tai iš tikrųjų reikšminga Europos istorijoje genčių grupė galbūt. Na, savo užkariavimo čia sudėtingas klausimas, kada jau pradedi žiūrėti, kaip tas vyko, tai na, galbūt ne tiek užkariavimas, kiek federatų kariuomenės perversmas, maždaug taip galima būtų. Na, juos ten... Bet reikėtų be abejo gerokai smulkiau ir daugiau papasakoti. Taip, jie čia jau ketvirto amžiaus pabaigoje, kai pasirodo hunai, gotai, persikėlė dalis bent jų į Romos imperijos teritoriją ir iš pradžių gauna tokio kaip ir priimami čia. Taip, jie yra priimami, paskui sukyla Adrianopolio mūšis 378 metai, laimė Adrianopolio mūšį. Kas paskui? Paskui po tokio stumdymosi, rytuose pradeda valdyti Teodozijus, gelbsti padėti, galų gale nuramina, sudaroma sutartis 382 metais ir reikalai nurimsta visai kartai. Taip. Ir jeigu ne Alarikas, kuris jau kitos istorijos personažas, galbūt nieko nebūtų ir atsitikę. Taip, bet atsitiko. Bet atsitiko. Taip, tai iš tikrųjų mes negalim čia visą tą Romos imperijos žlugimo istoriją išnagrinėti, bet gotai, kurie turėjo ryšių su aiščiais, su mūsų protėviais, iš tikrųjų suvaidino nemažą vaidmenį. Ir per tai ir mes galim susisieti su tą didžiulę Romos imperijos pabaigos, antikinės Romos imperijos pabaigos istorija. Tai, bet šį kartą laidą jau metas baigti, atsisveikiname su Alko radijo klausytojais ir žiūrovais. Iki kito pasimatymo. Su geriausiu.